Labas vakaras visiems, komentatorius Jonas Lekšas sveikinasi iš Alytaus, kur grįžta Betsy Pilkel kovos. Vietos Wolves namuose priema pirmosios pergalės, vis dar ieškantį prienų labas gas. Devintas pagal sukeriamas atakas yra Alytaus Wolves klubas. Čia Keiverai. Lengvi taškai, jeigu į priekį paperinto kamulio. Kaličius. Laužia prieš dėlyje, du taškai ir pražanga, tai ir parodo. Berinizį greitai atakuoja krepšį, netiksliai, bet Žukauskas ima kamuolį polime, Lukauskui, dalus šansas ir pagaliau Vulks atsidaro iš toli. Kaličius puikiai, Giedraitis iškiša kokį perdavimą, tikras rungtyniaujantis Alytaus Vulks. Lukauskis dar vienas, pataiko Mindaugas Lukauskis ir taip uždaro pirmąjį kėlinį. Fantastis. Maitis. Audžiasi baudos aikštelėje prie Niškį ir nubaudžia Adas Iškevičius. Tokio lygio snaipė. Žemaitis. Ir čia praeina kaip prostovelį Dominiką Domarką. Pusiau nugarinė užtvara buvo Adas Iškevičius, bet viskas baigėsi klaida. Čia Iškevičius. Iš pakrepčio 2-5. Ir bėga, patrinuoja laiką. Sugadėliausiu 2 prieš 2. Ir skaito situaciją Vinetas, dar 10 sekundžių, bėga į priekį Žemaitis ir čia Kristupas Žemaitis, fantastiškai. Dabar jau atvirai aikštelėje Wolves, Invernizį iš toliai, 3 taškai ir rekordinis skirtumas tarp komandų, 5-2. 4 sekundės, Domarkas turi improvizuoti, puikiai čia ginasi Žemaitis, bet kokį metimą pataiko Domarkas. Sugrįžti gynybą Wolves. Geras perdavimas, Giedraitis iškiša nuostabų saldainį. Kandopas dėlėjo su Lukauskiu, reskrynas atgal Invernizio geras prasiveržimas, 2 taškai. Ir 3 sekundės lieka Keiverui, dar turėtų spėti išmesti kamuolį, Keiveras. Ir Klaidas Metrikis puikiai sudirba, blokuoja Keivero metimą. Giedraitis čia neria. Rūvo žmonių, Juškevičius permės kamulį priekį, 2 plus 1 atgal, Eikirtas Žukauskas. Dvigubinamas, nusimetimas blogas, Jogvinas į priekį, gali būti gražu, Justinas Jogvinas, taškai krepšyje ir dar pražanga. Pranešėja sako, labas gaz, absoliučiai sugrįžo į mačą, čia Madas Keiveras, tikras lyderis. Čia Šaličius. Spėjamas ir perdėjimas, nuskaito visą Keiverą, Kozys ir Kozys po Keiverą perdėjimo. Keiveras, Lauteris, paskutinė ataka sekundė, taškai krepšyje, paskutinė ataka nerengia. Vulks ir galtinis rezultatas 79-70, Rimas Kutinaitis trumpuoja, įsirašo 6-ąją pergalę Alytaus Vulks Betsy Pilkel pirmenybėse.